Žygimantai, buvo pasklidę gandų, kad čia vasarą jumis stipriai domisi Vilniaus ryto klubas, kiti keli klubai. Kodėl pasirinkot Pasvalį? Dėl Vilniaus ryto tai turbūt turėjau galimybę palaukti ilgiau, bet nenori. Kažkaip visą laiką pasirašydavau virželį Liepo kontraktus ir nesupratęs geriau kažkaip gal ramiau tai komforto zonų jaustis. Ir pasirašiau anksčiau kontraktą, bandėm kažkokią gal išpirką susiderint, kad jeigu klubui prireiktų žaidėjo, kaip gavosi, kad prireikė, bet Pasvalys nenorėjo išleisti. Nu, viskas gerai, suprantama, tiesiog pasirinkau tokį miestą, nuo kurio galiu vėl atsispirti kažkur kitur arba likti, kad ir čia kitais metais. Sirgaliai mėgsta sakyti, kad esi purvinas žaidėjas, o kaip dažnai prausiesi? Šiaip vis tiek po treniruotės kiekvienos prausiamės, nu taip kokius du kart per dieną. Iš tikrųjų gal net per dažnai reikia gal tą, žinai, ir drėkinimo kremą naudoti, nes oda džiūsta, bet tai va, tai, nu bet nežinau, čia toks labai standartinis klausimas, kaip galiu pasakyti. Grįžai į pieno žvaigždes, kas pasikeitė nuo to laiko, kai buvo išvykęs per tuos kelis metus? Čia kiek čia du metai praėjo turbūt, ne? Nežinau, kelios kavinės pasikeitė Pasvalį, o klube gal pasikeitė žmogus, kuris daugiau su mumis bendrauja, talkina direktorių klubo. Aprangų gamintojas pasikeitė turbūt, nežinau, viskas tas pats, bet tai čia, na, tas, kaip sakant, pokyčių toks didelis nebuvimas, nereikia, kad čia blogai. Viskas žinau, viskas tinka, kaip sakant. Dažnai mėgsti keisti numerius, kodėl šį kartą pasirinkai 12? Tiesiog žaisiu to numeriu, su kuriuo ar žaidžiu pieno žaigždėse visą laiką. Iš tikrųjų, anksčiau nežaidys 13 pieno? 13 numeris grįžus man iš Prancūzijos buvo, nes buvo laisva apranga 12, paprašiau 12, bet sako, kažkas šortų, sako, pavogė iš sandėlio, tai teko su 13 žaisti. Tai va, su 13 žaidžiau tik tą sezoną, o vis laik pieno žaigždėse buvau 12 kažkaip. Pagalvojau, kad toks grįžimas prie savo, kaip sakant, šaknų ir tai pasirinkau. Papasakok apie pokalbį su treneriu prieš atvykstant į pieno žvaigždės. Tiesiog treneris paskambino, pasakė, kad nori, kad atvykčiau. Tas turbūt pagrindinis pokalbis mūsų susipažinimo, tai buvo pati pirmą sezoną, kai aš čia atvykau. Tai dabar, kai skambino, tai tiesiog mes vienas kitą žinom, tikrai daug nereikėjo kažką tam kalbinėti ar kažką, tai sakau, treneri, gerai, viską žinau, man patinka pas jūs, čia tik tai, sakat, agentūrų klubo darbas, tie visi finansiniai dalykai ir kontraktai, o man krepšinio pusė tiko iš karto, viską nebuvo jokių problemų. Nenorėjai pasibandyti užsienį? Norėjau, bet vis tiek užsienį buvo maždaug tokie patys gal pasiūlymai kaip ir Lietuvoje. Vis tiek važiuoju į užsienį, noriu dasidėti kažkokį procentėlį, kad na, finansiškai, kad apsimokėtų to ten važiuoti, nes tarkim ten į kokią Olandiją, jeigu važiuojame, tai vis tiek ten kainuoja gyventi ir vis tiek važiuosiu su šeima visa. Nu, būtų toks gal neapsimokėjimas, o kažkokios tokios komandos, kaip žinai, kai sakai, kaip rytas. Iš užsienio kažkokio tokio lygio, tai pasiūlymo nebuvo kažkokio oficialaus. Ačiū. Gerai, ačiū tam.